Sveiki! Iš mūsų draugų Stokerio gavom labai įdomius elektrodus. Tai yra Lincoln Electric firmos aplydymo elektrodai. Skirti ne konstrukcijų virinimui ir gamybai, o būtent technikos, sunkios, žemės ūkio, kasybos, tai yra viskas, kas žemę gremžia, kasa ir atlieka kažkokius sunkius darbus, ta technika dėvisi ir ją kartais reikia restauruoti, atstatyti, galbūt net suvirinti ant mažanglio plieno paviršiaus naują sluoksnį, tai tam yra skirti šie elektrodai. Metalurginė prasme šių elektrodų cheminė sudėtis yra labai įdomi. Anglies kiekis svyruoja apie 2 procentus. Standartas man rašo nuo 1,5 iki 4. Iš tiesų tai yra labai daug. Tai yra gero įrankinio plieno anglingumas. Taip pat chromo kiekis yra kažkas apie 30 procentų. Nikelio iki 4 procentų. Molibdeno apie 4 procentus. Brangus, prabangus ir labai kieti elektrodai. Eksperimentas bus toks. Virinam siūlę su aplydymo elektrodais, trumpa 4-5 cm. Analogiškai šalia virinam siūlę su mažanglio plieno elektrodais, rutilo glaisto ir imame 3M firmos kubitrono diskelius, gerai užsirekomendavusios ankstesnėse laidose, ir bandome abi dvi siūles nudrožti. Ir pasižiūrim, kiek laiko tai užtruks. Teorija man sako, kad rutilo glaisto elektrodo siūlę aš tikrai nudrošiu ganėtinai greitai, tai yra mažanglis, minkštas plienas. Tuo tarpu aplydymo elektrodą turėčiau tvarkytis žymiai ilgiau. Va šitą ir bus įdomu pabandyti. Įsivaizduokim, kad mes tvarkysim kažkokį kaušą. Kaušo tvarkymas užtruks galbūt visą darbo dieną, o galbūt ir 2, o galbūt reikės dirbti dar ilgiau. Tam tikslui aš pasiimsiu jau 3 fazių rimtą aparatą, kuris 100% apkrovą gali pastoviai kiaurą parą virinti 200 amperų. Aš manau, tai bus teisingas pasirinkimas tokiam darbui. Elektrodų gamintojas, pasižiūrėjęs ant dėžutės, aš matau, kad siūlo srovę tarp 100 ir 140 amperų. Aš pasistatysiu viduriuką, gal kiek daugiau, 130 amperų. Mes dar turime 2 papildomas rankenėlės, tai yra Hot Startas ir Arc Force'as. Hot Startas tai yra palengvina lankų uždegimą. Jeigu esat visiškai žalias, tai bandykit statyti į maksimalią poziciją. Jeigu esat profas, virinat kasdien begalę valandų, statykit į 0. Aš pabandysiu pasistatyti ties 4. Arc Force'as funkcija skirta, kad elektrodas nepriliptų. Kuo jūs arčiau priglaužėt elektrodą prie virinamos detalės, tuo didėja srovė ir jums elektrodas nudega automatiškai. Mėgėjui tai yra labai gera funkcija, profesionalą tai gali erzinti. Vėlgi, kasdieną nevirinu po 8 valandas, tai pasistatysiu kokį vienetuką. Pirma siūlė. Lincolno aplydymo elektrodas. Nudaužykim šlaką. Siūlė fantastiškos spalvos. Net nesinori su šepetuku braukti, jeigu matosi gerai per kamerą. Antra siūlė. Rutilo glaisto elektrodas. Važiuojam. Matau, kad gražiai susiformavo siūlė. Šlakas pats atšoka. Galim lengvai stuktelt. Taip, ir mes matom, kaip pas mus jau šlako gabaliukas visas eina ir
tobulai. Viena siūlė yra aplydimo elektrodo, graži, įvairių spalvų, labai panaši nerūdijančio plieno, kas yra natūralu, nerūdijančiam plienė irgi yra chromas, tik tai čia jo yra žymiai daugiau, kelis kart, ir mažanglio plieno siūlė, bespalvę pavadinkim. Įmam kubitroną, laikrodį ir šlifuojam. 1, 2, 3. Stop. 1, 2, 3. Stop. Kągi, matot, laiko skirtumas yra trigubas. Aš jau paėmiau ne naują, truputuką kubitroną, aš ten su juo savo reikalus drožiau. Pirmą linkolninę siūlę drožiau ilgai, nuobodžiai. Antra siūlė yra mažanglio plieno. Jau su padrožtu elektrodu, jau po linkolno siūlės, aš per ten truputuką virš 10 sekundžių sudrožiau mažanglį plieną, kaip sviestukas suėjo. O su apvirinimo elektrodu teko truputėlį pavargti. Toks trumpas eksperimentas, ką dar noriu atkreipti jūsų dėmesį, jūs matot, kaip skiriasi elektrodų storiai, neapsigaukit. Ir vienas ir kitas elektrodas yra 3,2 mm. Jie yra analogiški. Tik tai matot, kiek yra ant apvirinimo elektrodo glaisto ir kiek ant rutilo elektrodo standartinio glaisto. Skirtumas akivaizdus. Ir aišku, rezultatas irgi patys suprantat, trigubas. 13 sekundžių ir 37 kažkas tokio. Labai būtų įdomu pamatyti realybėj, kaip apvirintas kaušas eksploatacijos metu dyla, nedyla, kas su juo vyksta, arba koks nors žemės grąžtas, kur ten irgi pjaunanti briauna yra apvirinta. Na, manau, kad iš tiesų vertas dėmesio elektrodas. Bus įdomu išbandyti, atvažiuokite į atviras metalo dirbtuves, pavirinsit. Norit nusipirkti, važiuokit pas mūsų draugus Stokerį, nusipirkite. Iki.